visi. Šiandien gaminsim cukinijos skanėstą. Turiu šią tokią cukiniją, sūrio, kiaušinį, agurką, česnaką, miltų, kepimo miltelį truputį, krapų, pipirų, grietinės ir druskos. Pirmiausiai imam cukiniją, sutarkuojam su stambia tarka. Dabar ant cukinijos užberiam truputį druskos. Išmaišom. Paliekam pastovėti, tuo tarpu pasidarom padažą. Tarkuojam čia česnaką. Skiltelę, galite ir daugiau, pagal skonį. Tiesa, cukinijos, jeigu jauna, tai tarkuojam taip, su sėklom. Jeigu cukinija jau pagyvenusi, tai tada sėklas reikia išimti. Dedam truputį krapų. Truputį pipirų pagal skonį. Druskos. Vos vos. Išmaišom. Sutarkuojam čia agurką. Išmaišom gerai. Paragaujam, ar užtenka druskas. Skanumėlis. Dabar užsimam cukiniją. Štai, išskyrė skysčio cukiniją, nugrėžiam. Jau mums nereikia. Cukinijos skystis taip pat turi visokių gerų medžiagų, galima jį sunaudoti kur nors verdant ryžius kokius ar ką nors. Cukinija sutarkuota ir išgriežta. Dabar čia sutarkuojam dar sūrį. Sūris duos skonį gerą. Dedam čia krapus. Ir
Mūsim vieną kiaušinį. Sumaišom. Druskos jau dėjau. Galima paragauti. Taip ir nereikia. Dabar čia dedam truputį pipirų. Kepimo miltelius, kad truputį pakiltų. Taip pat miltus. Kad galima būtų suvaldyti tešlą. Gerai išmaišom. Na štai, tešla kaip ir paruošta. Gerai labai išmaišyt reikia. Įkaitintą keptuvę pilam aliejus. Galima, žinoma, kepti orkaitėje, bet keptuvėje turbūt visiems mums geriau patinka. Tai taip, padarau tokį bliną. Lygų gražų. Po 3 minučių žiūrim, ką turim. Tai pasisekė. Puikusis blinelis iškeps kažkur tai 6-7 minutės. Galima dabar ir paragauti. Dedam gausiai padažo. Ir ragaujam. Skanumėlis. Su padažu jaučiasi toks gaivumas. O svarbiausia labai greitai ir labai gerai vakarieniai. Pusryčiam kas norit lengvai. Tiesiog pasakiškas skonis. Kad kepkit, ragaukit, skanaus ir sėkmės.